Sveiki, kaip pastebėjote, šiandieną lankomės kapinėse ir juose esame neatsitiktinai, nes mūsų tema iš dalies yra susijusi apie mirtį. O jeigu tiksliau, tai apie mirusiųjų prisiminimą. Ir kapinės yra viena iš tokių vietų, kurios mums gali priminti mirusiuosius, galbūt priverčia susimastyti apie pačią mirtį. O jeigu kalbant apie daiktus, tai nuotraukos yra vieni iš tokių daiktų, kurios irgi gali priminti mirusįjį. Iš nuotraukų galime pamatyti, kaip jis atrodė, kai buvo gyvas, galbūt ką jis veikia. Tai šiandienos tema ir yra apie nuotraukas, būtent apie mirusiųjų nuotraukas. Kitaip sakant, objektas numeris 4 yra postmortem fotografija. Šios kapinės yra senos ir jau senai čia niekas nebelaidojama. Viskas yra apaugę krūmais ir žole. Ir jeigu palygintume senas ir naujas kapinės, manau tikrai atrastume skirtumų. Pavyzdžiui, patys antkapiai skiriasi ir netgi užrašai ant antkapių. Esu pastebėjęs, kad ant naujų antkapių kartais tiesiog nebelieka jokių užrašų, išskyrus viena šeimos pavardė, iš ko galime suprasti, kad čia yra palaidoti to šeimos nariai. Bet nebelieka jokios informacijos, kas tie šeimos nariai, kada jie gimė, kada mirė, kiek tų šeimos narių ten palaidota. Ir iš esmės tai byloja apie pasikeitusi požiūrį į mirtį. Pavyzdžiui, čia yra žmogus, gimęs 1849 metais, o mirė 1913 metais. Tai reiškia, jis gimė 19 amžiuje, o mirė 20 amžiaus pradžioje. Ir taip jau sutapo, kad šios dienos tema, kurią noriu papasakoti, yra būtent apie šį laikotarpį, apie šio laikotarpio pomirtinės nuotraukas. O pomirtinės nuotraukos, arba kitaip vadinamos postmortem iš lotynų kalbos išvertus reiškia po mirties. Tokių nuotraukų, manau, kiekvienas esame matę. Ir jeigu atsiverstume senus tėvų, senelių ar netgi prosenelių albumus, tikrai atrastume laidotuvių nuotraukų, kurios yra darytos prie atidaryto karsto. Dažnu atveju būdavo padaroma ir bendra nuotrauka prie bažnyčios atidaromas karstas, tada su kunigu visi nusifotografuodavo. Kas iš šiandienos perspektyvos mums atrodo gan keista, galbūt nesuprantama ir netgi kažkiek kraupoka ar baisoka. Tai būtent apie tokias nuotraukas, apie postmortem fotografiją šios dienos tema ir yra. Nors ir skirtingai, bet visose kultūrose visame pasaulyje žmonės suprato mirtį kaip neišvengiamą kiekvieno žmogaus egzistencijos dalį. Vieni tai vertino kaip vartus į naują gyvenimą, o kitiems tai buvo paslaptinga ir nepaaiškinama. Tačiau labiau už viską gyvieji ieškojo būdų, kaip išsaugoti mirusiojo atminimą ir įamžinti ar bent kažkaip užfiksuoti paskutinės akimirkas, kol jis dar buvo tarp gyvųjų. Iki fotografijos išradimo mirusių žmonių atvaizdai buvo daromi skulptūroje, tapyboje, lipdomi kaip mirties kaukės ir panašiai. Tuo metu šie kūriniai daugiausia buvo skirti svarbiems asmenims iš politinio, meno ar religinio pasaulio ir be abejonės tai galėjo leisti tik labai turtingi žmonės. Tai, kas prasidėjo kaip išskirtinai mirusiųjų paveikslai, vėliau peraugo į mirusiųjų nuotraukas ir tai buvo būdas pagerbti artimuosius, kurių nebėra. Tapytose portretuose, kuriuose buvo vaizduojamas mirusysis, neretu atveju jis buvo vaizduojamas kaip gyvas, o suprasti, kad tai buvo vaizduojamas jau anapilin iškeliavęs žmogus, padėdavo simboliai. Simbolizmas paveiksluose buvo labai svarbus. Pavyzdžiui, šitame paveiksle yra pavaizduoti žaidžiantis vaikai su raketėmis. Pats mažiausias vaikas jau nebežaidžia, nebelaiko raketės, o laiko nukreipto rodomąją lazdelę į dangų. Atviros durys į jūrą su išplaukiančiais laivais yra nuorodos į anapusinį pasaulį. Kitas pavyzdys jau daug aiškesnis, nes šalia vaiko yra paminklėlis, ant kurio yra nuorašas nuo paminklo, kur jis ir palaidotas. Vėl pavaizduotas ramus vanduo su tolumoje išplaukiančiu laivu. Vaikas bando nuskinti ar traukti dar neišsiskleidusią rožę iš gėlių puokštės, kurioje yra neužmirštuolių ir kitų gėlių susijusių su atminimu ir nekaltumu. O šioje kompozicijoje Teodoras Marisas stovi lyg šešėlyje tarp žalumynų, o toli horizonte matosi saulėlydis ramiame vandenyje, kuris interpretuojamas kaip gyvenimo saulėlydis, ir truputį valties atvaizdas, kad jis jau atplaukė į kitą pusę ir kad šio vaiko nebėra tarp gyvųjų. Tokie ir panašus portretai buvo tapomi prisimenant ir įamžinant mirusįjį.
bet juos galėdavo leisti tik turtingi žmonės. Daug kas pasikeitė, kai buvo išrasta fotografija. 1839 metais Louis Daguerre'as pasaulyje pristatė daguerreotipiją. Vieną pirmųjų fotografijos būdų, kuri nors ir brangi, bet buvo daug pigesnio už dailininkų tapytus portretus ir tai tapo prieinamesnė priemonė žemesnėms klasėms. Pirmieji postmortem portretai buvo padaryti praėjus vos 2 metam po daguerreotipo pristatymo, tai yra 1841 metais, ir tapo populiariu mirties ir gedulo aksesuaru. Dėl aukšto mirtingumo rodiklio XIX amžiuje, ypač tarp kūdikių ir vaikų, mirtis buvo suvokiama labiau kaip dievo valia, nepriklausanti žmogaus valiai. Mylimo žmogaus mirtis reiškia santykių pabaigą, šeimos ir gyvenimo rato uždarimą. Tam tikra prasme gedulo vizualinės apraiškos ir tuo pačiu pomirtinės nuotraukos buvo lyg mažytis plyšys į šį ratą ir tuo pačiu kaip šio rato uždarimas. Tai buvo lyg būdas įprasminti trumpą savo artimojo gyvenimą. Pomirtinė fotografija turėjo keletą tikslų. Tai buvo gedulo dalis, būdas paguosti netekusįjį, pasidalinti vaizdu ir detalėmis su tais, kurie ten nebuvo, ir prisiminti mirusįjį. Nuotrauka sukūrė apčiuopiamą objektą, kuris reprezentavo velionį. Tai tapo ypač svarbu, kai pomirtinė nuotrauka buvo vienintelis egzistavęs mirusiojo atvaizdas. Tai buvo būdas gedintiesiems bent kažkiek išsaugoti savo artimųjų atminimą. Pomirtinės nuotraukos paprastai buvo laikomos ant svetainės stalo, židinio ar šeimos albumuose. Taip pat nuotraukos buvo siunčiamos giminaičiams ir artimiems žmonėms, kurie negalėjo dalyvauti laidotuvėse, su aprašymu, kaip žmogus iškeliavo ir kokios buvo laidotuvės. Visais aspektais postmortem nuotraukų reikšmė buvo memento mori, kuri reiškia atmink, kad mirsi. Reikia turėti omenyje, kad fotografijos supratimas ir pati fotografija iš dalies skiriasi nuo šiuolaikinės fotografijos. Fotografuojamasi nebuvo taip dažnai, ypač daguerreotipijos laikais. Daugelis nebuvo fotografuotas nei kol buvo gyvas, nei miręs. Ir tai atkreipė dėmesį į fotografijos svarbą. XIX amžiaus postmortem fotografijoje vyravo keli fotografavimo stiliai. Vienas iš jų buvo vadinamas paskutiniu miegu, kada mirusysis gulėdavo lovoje užmerktomis akimis, tarsi ramiai miegotų. Tai perteikė kaip miego ar poilsio nuo darbo simboliką. Tuo buvo netiesiogiai siekiama, kad žiūrintysis manytų, jog mirusysis buvo vis dar gyvas, ir taip sušvelninant liūdną realybę, kad jo nebėra. Kartais mirusysis būdavo pasodinamas ant kėdės arba tarp gyvųjų, taip bandant imituoti, lyg jis vis dar būtų gyvas. Nuotrauka būtų lyg paskutinis jo socialinio buvimo atvaizdas. Vaikai dažnai būdavo fotografuojami ant motinos rankų. Fotografas su visa įranga atvykdavo pas mirusiojo šeimą ir dažniausiai velionį fotografuodavo jo namuose, bet kartais šeima atveždavo mirusįjį pas fotografą į studiją. Laikui bėgant atsiradus pigesniam ir paprastesniam fotografijos procesui, žmonės patys galėdavo jau nusifotografuoti savo artimuosius ir tam nebereikėjo kviesti profesionalaus fotografo. Palaipsniui viskas paprastėjo ir postmortem fotografija tiesiog tapo laidotuvių užfiksavimu, kada visi artimieji susirinkdavo prie karsto padaryti paskutiniai bendrai nuotraukai su velioniu. Apie tai, ar Lietuvoje irgi buvo ta pirminė postmortem fotografijos tradicija vyravusi XIX amžiuje kaip kitose šalise, yra gan mažai informacijos. O nuotraukų arba nėra, arba jos yra saugomos privačiai. Vis dėlto Lietuvos fotografijos istorijos knygoje yra minimas atvejis, kada 1862 metais Vilniuje buvo fotografo paprašyta nufotografuoti mirusįjį, kuris buvo pašarvotas Šventos Onos bažnyčioje. Mirusysis buvo iškeltas iš karsto ir pasodintas ant kėdės ir taip nufotografuotas. Iš to galime spręsti, kad tokia praktika buvo taikoma. Vis dėlto Lietuvoje laidotuvių nuotraukos įprastai buvo daromos prie karsto arba užfiksuojama tiesiog laidotuvių procesija. Šiandieną tokios fotografijos, nors ir atrodo bauginančiai, yra labiau vertinamos kaip istorinis daiktas, kolekcionierių kolekcijos dalis. Nors nuo ankstyvosios postmortem fotografijos praktikos praėjo ne tiek ir daug laiko, jis spėjo apaugti kai kuriais mitais. Dėl pinigų ar kitų motyvų kai kurios nuotraukos pristatomos kaip postmortem, nors ne visada tai yra tiesa. Jeigu žmogus susimerkęs, ne visada reiškia, kad jis yra miręs. Vienas iš labiausiai paplitusių mitų yra tai, kad mirusieji buvo suvaržomi specialiais laikikliais, kad velionis galėtų stovėti ir atrodyti kaip gyvas. Visa tai nėra tiesa. Stovai arba laikikliai dažniausiai buvo naudojami gyviems žmonėms. Tuo metu fotografijos procesas reikalavo daug ilgesnio išlaikymo negu šiandieną, todėl kad žmogus išliktų stabilus ir nejudėtų buvo naudojami laikikliai. Nors jie buvo metaliniai, bet jie nebuvo pritaikyti išlaikyti mirusįjį. Mirusysis tiesiog fiziškai buvo per sunkus ir per daug sudėtinga jį būdavo pastatyti, tai geriausiu atveju jis būdavo pasodinamas.
esame Pakruojo dvare, panoptikume, kur yra kambarys, kuris būtent ir vadinasi postmortem kambarys. Ir apie šį kambarį daugiau gali papasakoti Kristina, kuri ir yra šio kambario įkūrėja. Tai kasgi čia per kambarys? Jūs esate postmortem kambaryje, kuris supažindina su senosiamis laidojimo tradicijomis. XIX amžius nebuvo saldus, siautė daugybė lygų, vidurių šiltinė cholera, tuberkuliozė, difterija, tymai, kokliušas, priėmėtis gelta, sergamumas didžiulis, vaistų nėra, antibiotikas atrastas tik XX amžiaus pradžioje. Ir dėl didelio sergamumo ir mirštamumo susiformavo tuo laiku gilios gedulo tradicijos. Ir mums be abejo, ir senai kartai yra žinoma mirusiųjų fotografavimas, postmortem fotografija atkeliauja į Lietuvą ir tai buvo ypatingai populiaru. Be viso to noriu paminėti štai ir gedulo atributų nešiojimą. Moteris vaikšto želaunos, vyrai nešioja juodus kaspinėlius, o 3 paras vykę budynės, šermenys, šiai dienai jau dėja nebevyksta. Šiandieninėje visuomenėje ypatingai skubama palaidoti. Tai yra laidojimo namuose, palaikomas žmogus tik 1 parą ir išvežamas į kapines paskutinę kelionę, arba 3 valandos ir sudie. O tuomet tradicijos buvę gilios, o šiandien norėčiau pakalbėti iš tiesų apie nuotraukas. Ir čia turiu. Užsiminiau apie ligas ir štai jaunuolis miręs nuo džiovos. Moteris, vyras ir žmona gedintis savo vaikelio, metukų neturintis kūdikėlis, ir jie laidoja jau savo 11 vaiką. Nepraėjus metams moteris miršta taipogi nuo džiovos, o kitoje pusėje nuotraukos netgi yra įrašas. Aš perskaitysiu. Taip, žmona, vyras meistras medžio drožėjas, žmona siuvėja, ir mirė jauna džiova ir utėlis ėjo iš galvos, keitė vatą, šildė ant lizenkos ir mėtė į ugnį. Ką reiškia tuomet būti pagrabe, tai dėl higienos apskritai pedikuliozė buvo vienas iš baisiausių reiškinių, ir kad nešoktų ant gyvųjų utėlės, tai jos surenkamos vata ir metamos į ugnį. Tai va čia šita istorija pažymėta kitoje nuotraukos pusėje. Čia pagrindė yra lietuviškų laidotuvių nuotraukos. Taip, Pakruojo dvaras iš tiesų kalba apie šį regioną. Tai postmortem nuotraukas, kurias turime Pakruojo dvare, tai yra iš šio krašto žmonių surinktos. Taip, tai yra lietuviškos nuotraukos. Ir pas mus atkeliavo, apskritai į Lietuvą atkeliavo postmortem fotografija, toks pats paprasčiausias būdas fotografuoti mirusius, tai šiek tiek dar pademonstruosiu. Tai mirusysis karste ir grupė gyvųjų žmonių, arba vienas mirusysis karste. Taip, štai, vienas mirusysis, tai čia turime vyskupą, kunigą, religinį atstovą. Bet dažniausiai tai vienas mirusysis ir grupė artimųjų šalia. Ir kaip taisyklė, aišku, ir jaunų labai daug žmonių dėl to didelio sergamumo. Nuotraukose taip pat matydavosi tam tikri atributai. Tai procesijų kryžius, gedulo vėliavos religinės, kurių tarp kitko turime ir savajame kambaryje. Tai procesijų kryžius būtų čia. Ir ką tai yra laidotuvių kryžius, jeigu pažiūrėsite, tai kaukoliukas. Jis ganėtinai primityvus, bet tai yra memento mori, atmink, kad mirsi simbolis. Taipogi žibintai iš laidotuvių procesijos. Turiu netgi ir nuotrauką.
Tai štai, šitoje nuotraukoje taipogi užfiksuotos gedulo vėliavos procesinės ir vienas iš procesijos dalyvių laiko žibintą, kuriuos matote taipogi postmortem kambaryje. Norėčiau pasakyti, kad Lietuvą pasiekė pati paprasčiausia postmortem fotografijos atnaša. Ji prasidėjo Anglijoje, kuomet karalienė Viktorija prarado savo mylimąjį princą Albertą. Visą šalį apskritai užkrėtė tuo visuotiniu gedulu. Ir postmortem fotografija, tai buvo fotografuojama, žodžiu, 3 tipai. Pirmiausia, tai paskutinis miegas, kuomet mirusysis fotografuojamas kaip miegantysis, neva miega, tokia alegorija į graži paskutinis miegas, ir iš kurio jis nebeatbus, taip romantiškai žvelgta. Tuomet pati makabriškiausia, pati paslaptingiausia ir baugiausia, tai žinoma mirusiųjų fotografavimas kaip gyvų. Iki Lietuvos ši atnaša neatkeliauja, nes mes per daug biednas kraštas, pas mus šoka paprasčiausia ir galbūt naudingiausia, kuomet ir gyvieji, su kuriais tu gali pasidalinti nuotraukomis. Tai žodžiu, apie mirusiųjų kaip gyvųjų fotografavimą šiek tiek norėčiau parodyti. Yra ir kolekcionieriai, kurie renka tokias nuotraukas ir netgi išleidžia albumus, turiu paminėti. Vienas iš jų, being Dark Veil, ir tai yra Dark Thanatos Archive priklausančios nuotraukos, ir išleistas albumas, kurį galima, aišku, ir įsigyti. Vis dėlto šiais laikais, nors žmonės ir galbūt neigiamai ar kažkiek kitaip žiūri į tas nuotraukas, kurios yra daromos prie karsto, buvo daromos prie karsto, bet vis dėlto yra žmonės, kurie kolekcionuoja tas nuotraukas, galbūt dėl savo tamsumo, paslaptingumo ar istorijos tokios gan savotiškos. Ir vienas iš tokių albumų būtent yra šis, kur tiesiog yra mirusiųjų nuotraukos patalpintos, kaip kokiam būtų, nežinau, kiti išleistų albumą gražių atvaizdų, miesto vaizdų ar gamtos atvaizdų. Tai čia būtent vienas iš tokių yra, kur yra mirusiųjų atvaizdai. O Pakruojo dvaro panoptikume yra ne tik postmortem kambarys, bet yra ir kitos erdvės, kur išties yra labai keistų ir, sakyčiau, bauginančių dalykų. Bet jeigu kalbant apie postmortem fotografiją, tai tą pačią temą įeina ir kitokie daiktai, kurie irgi susiję, sakykime, su gedulu ar su tuo, kas primintų mirusiuosius. Tai, pavyzdžiui, papuošalai įvairūs gedulo ir apie tai taip pat gali labiau papasakoti Kristina. Taip, postmortem, apskritai gedulo atributai buvo ne tik mirusiųjų fotografavimas, ne tik tos nuotraukos, bet ir papuošalai. Mes, neturtinga tauta, tai nešiojame juodas juostelės, vyriški moteris skarutės, o Europos aukštuomenės pavyzdys tai segės su mirusiųjų, nebūtinai segės iš ties, ir medalionai, žiedai su mirusiųjų atvaizdais, naudojant jų fotografiją. Tai medaliono kitoje pusėje tai nuotrauka arba atvarte plaukai ar kitos kūno dalis. Taipogi... Pavyzdžiui, čia matau, dantis yra.
Tikrai taip. Apskritai papuošaluose mėgta naudoti žmogaus kūno dalis. Plaukai, kaip taisyklė, buvo pati populiariausia priemonė juos kurti. Ir vėlgi segės, koljė, medalionai, pakabučiai, žiedai, laikrodžių laikikliai išpinti iš plaukų, lygiai taip pat ir apyrankės, žodžiu, viskas daroma iš plaukų. O čia turiu vieną iš mano mylimiausių segių. Tai čia visi tie daiktai priklausė mirusiesiems. Taip išeina. Taip. Arba tam tikros jų dalis. Šiaip apskritai tokie papuošalai buvo perduodami kaip reliktas ateities kartoms, tai yra perduodama šeimoms, ypatingai per moterišką liniją, dukroms, anūkėms ir kaip taisyklė tokia segė su promočiutės plaukais, taigi šaunu būtų tokia turėti, ar ne? Tai mano mylimiausia auksas. O tikrai taurieji metalai, tik turtinga šeima galėjo jau leisti savo užsakyti tokią segę, tokį papuošalą. Viduryje nukirpti mirusiojo plaukai, o geriau įsižiūrėjus matosi netgi maža spiruoklėlė susukta. Ir tai yra simbolis amžinybės, Uroboros, savie apsivijusi gyvatė. Tai yra amžinybės simbolis. Reiškia, kad žmogus, kuriam priklausė šis ruoga plaukų, jau yra anapus. Ir kitoje pusėje yra graviūra Marija Lok, mirusi 1800, taip 71 metais, eidama 81 metus. Iš tiesų tik turtingieji galėdavo tokio amžiaus sulaukti tuo laiku dėl siautusių ligų ir užsakyti auksinę segę taipogi gali tik turtinga šeima. Segė, kurią esu įsisegusi aš, taipogi yra autentiška 19 amžiaus segė, in memory of užrašas ir vidurė, kaip taisyklė, taipogi plaukai buvo dedami. Labai paprasta segė, bet juodi žiedlapiai iš karto kalba apie gedulą, o centre esantis perlai tai yra simbolis ašarų. Mes kažką praudame, kažko netekome. Dargi segė metaforiška mirties ranka skinanti žiedus, tai yra apie laikinumą, kad iš tiesų veda į mintį carpe diem, švęsk gyvenimą, džiaugis, kol tu žydi, nes nežinia, kada nuskins mirties ranka. Ir dar viena segė, reprodukcija pagal ano meto pavyzdį, tai yra su stikline akimi, kurią nešiojo žmogus, todėl kad akių ligų niekas tuo metu negydė ir, žodžiu, būdavo panaudojami tokie atributai papuošalų gamyboje. O čia gėlytės? Taip, tai jau išpinta iš vielutės, nors labai dažnai būdavo daroma filigrinė, tai iš plaukų. Čia mes turime labai smulkmeniškus darbus iš vielučių, tai lygiai taip pat žiedai buvo simbolis laikinumo. Tai visas komplektas štai tokių papuošalų. Mirties papuošalai yra dar vienas gedulo atributas, ypač jie išpopuliarėjo Anglijoje XIX amžiuje, po princo Alberto karalienės Viktorijos vyro mirties 1861 metais. Karalienė Viktorija po vyro netekties iki pat savo mirties dėvėjo gedulingą juodą drabužį ir netiesiogiai nustatė tendenciją likusioje šalies dalyje. Visų rūšių juodi papuošalai, drabužiai tapo madingi, o ypač gedulo papuošalai tapo labai paplitę. Šiandieną XIX amžiaus gedulo papuošalai, kaip ir postmortem nuotraukos, yra kolekcionuojami ir kolekcininkai moka nemažus pinigus už įmantresnį ar išskirtinesnį papuošalą ar įdomesnę nuotrauką. Nors šios kapinės yra senos, bet atrodo, kad kažkiek prižiūrimos. Pavyzdžiui, šis antkapis atrodo lyg ir kažkada buvo perdažytas. Bet užtat, kaip jau minėjau apie skirtumus kapinių, tai užrašai kartais būna tokie įdomesni negu ant šiuolaikinių paminklų. Aišku, šiuolaikiniai paminklai irgi turi užrašų, bet, pavyzdžiui, čia parašyta ta tokia gal sulenkinta kalba, bet
Lietuviškai skambėtų taip: guliu palaidotas gražiai ir miegu jau labai saldžiai savo žemės kamerėlėje. Toks įdomus užrašas. Čia galbūt buvo nuotrauka, bet jau nebėra. Čia yra dar vienas antkapis, kur yra palaidota moteris Marija Betat, kuri gimė 1857, o mirė 1903. Ir kitoje pusėje irgi yra užrašas, kuris sako: labą naktį, mėly prieteliai, kartut pasimatysimės. Matysimės. Kartut nelabai. Kartu pasimatysim gal? Labą naktį, mėly prieteliai. Na, prieteliai reiškia draugai. Tai čia toks priminimas, kad pasimatysim kažkada. Tai tokia būtų šios dienos tema. O kaip skelbia užrašas prie šių kapinių, kad galbūt nereikėtų pamiršti, kad visi šie žmonės, kurie čia yra palaidoti, jie kažkada buvo tokie kaip mes, o mes būsime kažkada tokie kaip jie. Tai tiek šiam kartui ir iki kitų kartų. Iki.